kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriška virtuvė. Artūrai, ruduo perėjom į pavėsinę. Jo, mes grįžtam namo. Ką šiandien gaminsim? Padarysim karką, ne pomidorų sultise, o kinetiškai. Čia įsigandau galvau pomidorų sultise. Šiam patiekalui reikės aštrių peilių, laimo, imbiero šaknies, čili pipiro, lauro lapelio, juodųjų pipirų, kvepiųjų pipirų, anyžiaus žvaigždės, česnako, druskos, pipirų, karkų. Geriau daryti ne vieną, o kelias, nes manau, kad susivalgys agurkas, svagūno laiškai, porai, rudasis cukrus, krakmolas, kukurūzų, sazano sėklos, aliejus, obolių sultis, soja, baltas sausas vynas ir merinas. Pirmiausia, nukaulinam karką. Džiaugsmas mūsų draugam. Pakaitinom kazaną be riebalų. Dedam mėsą. Ir mėsos skūrelę apsvilinam, tai yra du dalykai. Apdirbam skūrą ir sutraukiam mėsoje esantį kolageną, kad mėso laikytų formą. Sudedam mėsą atgal į kazaną. Pilame apie 2 litrus vandens. Į 4 kg karką dedu 5-6 skilteles česnako. Apie 3-4 žvaigždės anyžiaus, žiupsnelį kvapiųjų pipirų, žiupsnelį juodųjų pipirų, lauro lapo. Įdedam imbiero šaknies, kokias 4-5 skilteles, po 0,5 cm. Įdedam 0,5 čili pipiro. Pjaustom laimą. Porą naudosime klapus, svogūno laiškus, pjaustom stambiai. Beriame į kazaną. 70 ml obolių sulčių, 70 ml merino, 200 ml balto sauso vyno. Laukime, kol viskas žiūrės. Užvirėm. Verdam valandą laiko. Įdedam žiupsnelį druskos. Druskos dedam nedaug, nes dar dėsis sojos padažas. Praėjo valanda, kaip verda karka. Ištraukime. O šitą sultinį nešu. Išpilti. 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 Išvalom kazaną ir vėl dedam ant ugnies. Prasideda antras etapas. Dabar kepsim. Į kazaną pilame aliejų ir jį gerai įkaitinsim. Aliejus įkaito, apkepam mėsą. Karkas sprogo. Mes atkepėm. Kiniečiai labai dažnai naudoja techniką, kada maistą atšaldo greitai. Tokiu atveju skonis mėsos pasidaro geresnis. Pilame ledą. Karka ne pomidorų sultyse, o lede. Dabar išpilam aliejų ir leidžiam kazanui atvėsti. Mėsa atšalo. Mėsa supjaustom porciniais gabaliukais. Sudedam į šaltą kazaną. Taigi, sudėjom mėsą. Supjaustom svogūno laiškus. Ir ant mėsytės truputėlį
чили пипиро. Имбирą supjaustom riekeles po keletą milimetrų, kokias 5. Cukrus, rudas, 10-15 gramų. Įberiam šviežiai baltų pipirų. Įdedam laimo. Pusę laimo supjaustom, o kitą pusę įspaudžiam sultis. Du šimtai mililitrų sojos. 100 mililitrų vyno. 100 mililitrų merino. 100 mililitrų obuolių sulčių. Įpilam 1,5 litro vandens. Uždedam ant ugnies. Ir laukiam, kol žvirs. Susmulkinam česnakus. Sudedam česnakus. Likus 5 minutėm iki gamybos pabaigos. Kukurūzų krakmolo tirpalą. Tam, kad sutirštintume padažą. Paverdam 5 minutės. Praėjo 5 minutės. Ir paliekam 10 minučių, tegu susidraugauja visi skonį. Karamelizuojam porus. Sudėkim agurkus. Karka pagamintai užima laiko, ar grilį, ar kazane, bet būna patiekalų, tu dar neparagavai, o jau atrodo skanu. Tai čia irgi vienas iš tokių patiekalų. Paragaujam. Paragaujam. Mėsa minkšta iki be proto. Kepiam. Vyriam. Ir troškinam. Pasaka. Negaila nei vienos minutės praleistos prie puodų, kada gauni tokį rezultatą. Pabandykit. Be proto skanu. Tai patiekalas, kurį verta pabandyti pasidaryti. Laukiame jūsų mūsų kanale. Prenumeruokite Vyriškos virtuvės kanalą. Ateikite į Facebook'o grupę Pasaulio patiekalai gaminame Kazanė grilyje. Prenumeruodami nepamirškit paspaus skambučio, kas primins jums apie naujai mūsų išėjusius video. O dabar visiems skanaus ir iki. Iki.